Sveiki. Gal ne visiems naujiena būtų, bet pristatysiu šiandien limfodrenažinį masažą, kuris yra veiksmingas mažinti mūsų kūno apimtis, detoksikuoti kūną, stangrinti odą. Šitas masažas nepaliks nei vienos abejingos. Trys procedūros ir jau matomi akivaizdus rezultatai. Jūsų kūnas yra paruošiamas procedūrai, toliau mes įvelkame specialų kombinezoną, kuris pučiasi nuo oro kompresijos. Turi skirtingas kameras ir kai pučiasi tos kameros paeiliui, tas oro kompresijos cirkuliacija veikia jūsų limfotaką. Galima atlikinėti tik limfodrenažinį masažą, taip pat galima atlikti limfodrenažinį masažą su įvyniojimais. Įvyniojimai su celio gelio labai gera profilaktika celiulitui, taip pat odos stangrėjimui. Ši procedūra labai faina tuo, kad galima ją įkombinuoti su kita procedūra. Jūs ateinate, pavyzdžiui, į kabinetą atlikti limfodrenažinio masažo, tuo metu aš galiu rūpintis jūsų veidu, atlikti jums veido procedūrą arba atlikti jums antakių priežiūros procedūrą, blakstienų laminavimą, blakstienų priauginimą. Nuostabus derinukas, kada vieno vizito metu jūs galite atlikti dvi procedūras jūsų grožiui.